Dabar laidoje kita tema. Iranas praneša, kad šalyje atsisakoma vadinamosios dorovės policijos. Irano generalinis prokuroras sako, kad šalies valdžia peržiūri įstatymą, kuriuo be kita ko reikalaujama, kad moteris dėvėtų galvos apdangalus. Šis įstatymas išprovokavo daugiau nei 2 mėnesius šalyje trunkančius protestus, kai po dorovės policijos laikymo mirė galvos apdangalą neva netaisyklingai dėvėjusi jauna kurdė. Mes įsamiau apie visą padėtį kalbame su užsienio naujienų redaktore Indre Urbaite. Sveika. Sveika. Tai istoriškai pasižiūrėkim, kokiomis aplinkybėmis apskritai įsigaliojo įstatymas, kai be kita ko moterims tapo privalomas galvos apdangalo dėvėjimas. Iš tikrųjų, ne tik galvos apdangalas apskritai buvo pradėta diktuoti, kaip moteris turi rengtis, kad atitiktų tą standartą, kad rengtųsi atrodytų padoriai. Tai po islamo vadinamosios revoliucijos 1979-aisiais praktiškai įsigaliojo konstituciją, galima ir taip sakyti, apibrėžianti tai. Ir jau tada atsirado dorovės policija, kuri keitėsi per tą laiką į šiaip pačiame viduje vadinama vadovaujančią policiją, jeigu taip labai tiesiogiai verčiant. Bet tokia dorovės vadinamoji policija, kaip mes žinome dabar, jie atsirado maždaug 2006 metais. Tai jie atrodo taip, kad yra patrulis, sudarytas iš 4 asmenų, 2 moterų, 2 vyrų, ir jie tiesiog patruliuoja gatvėse, ieško moterų, iš esmės, kurios dėvėtų šortus, tarkim, nedėvėtų ilgo apdangalo, hidžabas būtų netaisyklingai dėvimas. Yra labai daug tų taisyklių, netgi plėšytų džinsų, kurie kurį laiką buvo vakarų pasaulyje labai populiarus, to irgi negalima. Ir pastebėję moterį, iš esmės, jie sulaiko, dažnai naudojamas smurtas, keliauja moteris į policijos nuovadą, ten ar išrašomos baudos, kartais yra perauklėjimo toks planas sudaromas, jeigu moteris prieštarauja, kad neva tai viską gerai darė. Taip atrodo tas gyvenimas, tik reikėtų gal pastebėti, kad tos dorovės policijos būrėja dažniausiai būdi tose vietose, kur yra labai didelis judėjimas, bet dažniausiai tai yra vidutinės klasės neturtingų asmenų rajonuose. Rečiau yra pastebimi ten, kur gyvena valdininkų šeimos, kur gyvena turtingi Irano gyventojai. Tai irgi dorovės policija tapo tokiu simboliu parodančiu, kokia yra neteisybė ir atskirtis pačioje šalyje. Ir dabar, tęsiantis masiniams protestams, apie kuriuos trumpai užsiminiau, svarstoma tą įstatymą peržiūrėti, atsisakyti tam tikrų dalykų. Tai kas konkrečiai numatoma? Tai iš tikrųjų labai įdomu, nes savaitgalį pasirodė šitą žinią, kad tai dorovės policija gal netgi jau ir yra išformuota ir apie tai paskelbė generalinis prokuroras. Galiu netgi pacituoti tokią, ką jis sakė, kad moralės policija nėra susijusi su teismų sistema, kas yra generalinio prokuroro galioje, bet ji yra, ta dorovės policija yra uždaryta iš ten, kur ji ir buvo įkurta. Tai už ją yra atsakinga vidaus reikalų ministerija, bet iškart pasirodė paneigimas valstybiniai televizijai, kad čia vakarai jau pradėjo interpretuoti, kad dar niekas nėra aišku, kad čia generalinis prokuroras kalba tik tai apie savo varpinį iš esmės, bet ką sakė taip pat per tas generalinis prokuroras tiesiog dalyvavo tokiai dideliai religiniai konferencijai ir žurnalistai jo užklausė. Jis sakė, kad yra peržiūrimas ir pats įstatymas, kuris numato, kaip moteris turėtų rengtis. Ir praeitą savaitę dar Irano prezidentas buvo išsiminęs, kad jų konstitucija yra tokia, nėra griežta, galima interpretuoti kai kurius dalykus. Tai buvo toks liktai žingsnis, kad gal kažkas keisis, bet iš kitos pusės, jeigu būtų dorovės policija tikrai panaikinta, būtų spaudos konferencija, būtų iš vyriausybės atėję kažkokie įstatymai, kažkokie pareiškimai, kol kas yra visiškai tylu, nors irgi atkreipamas dėmesys, kad dorovės policijos nuo Maso Samini nužudimo, nuo mirties, būtent dorovės policijos rankose, jos gatvėse nepastebima ir tai siejama būtent su tais protestais, nes žmonės lieja pykti būtent ne tik ant valdžios, bet labai pakliūna ir ta dorovės policija, kuri užtikrina, kad moteris atrodytų taip, kaip atrodo kažkam valdžioje. Tai dabar, Indre, atrodo daug tokio kaip ir neaiškumo iki galo, tai kas čia bus, čia keisis, nesikeisis, bet kuriuo atveju, ar tai gali vienaip ar kitaip paveikti tuos protestus, vien jau žinios apie tai, kad bus atsisakyta? Iš tikrųjų labai abejojama, kad tie protestai nebesitęs, nes vėlgi ta dorovės policija buvo liktai toks simbolis ir tas hidžabas yra simbolis, bet visos problemos yra žymiai giliau. Kaip ir sakiau, hidžabas yra simbolis tos neteisybės ir žmonės pirmom dienom taip ir dar iki šiol yra deginami
hidžabai, moteris atsisako dėvėti, bet tai nėra dėl ko visi eina. Sistemos pertvarkos norima, norima ekonominės lygybės, norima, na, vadinama valdžia yra korumpuota, tiesiog nenorima perkurti tai, ką turim, kas yra turima dabar ir galim pasiklausyti kelių moterų išvalgų. Tiesa, jos Irane nebegyvena, nes turėjo tiesiog bėgti, tai jos gyvena kaiminystėje Kurdistano Respublika. Pasižiūrėkime. Irano režimas puikiai žino, kad skaičiuojamos paskutinės jų dienos ir jie arti žlugimo. Jie daro viską, kad išgyventų. Jie puikiai žino, kad jei privalomas galvos dengimas liks, išnyks jie patys. Dabartinius sprendimus siekiama pakeisti visuomenės nuomonę. Bet žmonių šūkiai nėra vien apie dorovės policiją. Tiesa, kad tarp reikalavimų yra ir privalomo hidžabo dėvėjimo panaikinimas, bet platesnis reikalavimas – norima pakeisti sistemą. Manau, tai bandymas parodyti pasauliui, kad padėtis kontroliuojama, kad situacija gera. Tikiuosi, šis sprendimas nepaveiks nei protestuotojų, nei kitų šalių nuomonės apie Iraną. Šis sprendimas mūsų visiškai netenkina, nes Iranas nuolat naudoja apgaulę. Deja, pažvelgus į kalėjimus, labai akivaizdu, kad situacija visai kitokia, tad manau, kad Irano moterys tikrai nesidžiaugia šiuo sprendimu. Tik pasitaisysiu, jos gyvena Irake, Kurdistano regione. Bet ką ir sakė Soma, atkreipė dėmesį į tas į kalėjimų padėtį, tai tai tik tai rodo, kad Irano valdžiai bus labai sunku užglaistyti viską, ne vakarų žurnalistai iš esmės nėra įleidžiami į šalį, bet pavyksta gauti tam tikros informacijos ir matoma, kad kalėjimuose yra su, na, protestuotojai kankinami, prievartaujami ne tik moteris prievartaujamas, prievartaujami vyrai ir vaikai, žūsta vaikai, jauniausia, kiek pavyko vakarų žiniasklaidai patvirtinti, jauniausio žuvusio protestuotojo amžius yra 12 metų, sakoma, kad yra ir jaunesnių, bet tai, ką matome, kaip bandoma susidoroti ir seksualinė prievarta, kuri, na, yra naudojama ir tuo pačiu, na, įrašome tam tikri vaizdo įrašai, tada visai šeimai platinama ir grasinama, jūs nieko tik nesakykit, tai užglaistyti tai bus labai sudėtinga ir tikėtina, kad vien pasakant, kad, na, jūs galėsit rinktis ar hidžabą dėvėti ar ne, na, panašu, kad protestuotojų tikrai ten nenumalšins.